Sveiki. Prie ilgos vasaros festivalių grandinės jungiasi dar vienas. Rytoj prasideda pirmasis Lietuvoje mamų festivalis pavadinimu Mamostogos. Apie tai šiandien ir pakalbėsime studijoje apie Mamostogos ir apie motinystę. Mūsų viešnio šiandien tai šio festivalio sumanytoja iniciatorė mamų radijo įkūrėja Laura Mazalinė. Sveiki. Ir psichologė, lektorė, knygos autorė, gal ir daugelio knygų dar autorė, kuris skaitys pranešimą. Festivalyje Jūratė Bartkevičinė. Sveiki. Sveiki. Laura, tai nuo jūsų pradėsiu. Neseniai pagimdėte trečiąjį vaiką. O tos veiklos pilasi taip kaip vaikai. Rūpinatės ir šeimos restoranu. Taip pat esate žurnalistė. Dabar šis festivalis. Ar galiu teikti, kad ta motinystė ir padeda generuoti jums tas idėjas? Mano atveju tai tikriausiai taip, nes kai laukiausi pirmosios, kažkaip su vyru išsigvildenom, kad galbūt reikėtų tęsti šeimos verslą, nes vyro tėvai turi tam tikrus maitinimo taškus. Kaip tik tada dėmeliukas buvo gal 8 mėnesių, tai va tada atsirado mūsų restoranas, su antraja dukra atsirado žurnalas. Ir mano vyras iš tikrųjų kartais net juokiasi, sako, man baisu pagalvoti, kas bus toliau. Tai va, gimė sūnus, o su sūnum atsirado festivalis, tai aš vyrui sakau, jeigu tu dar kada nors norėsi vaikų, tai pagalvo, kad dar kažkoks naujas projektas turi atsiras. Aišku, mes pajokavėm, bet iš tikrųjų matyti su tas žmogus, kur su kiekvienu vaiku atėjimu man gimsta kažkokios ar ne idėjos ir labai dažnai tikriausiai tenka girdėti, kad mama sako, kažkas mano gyvenime pasikeitė. Tai vat mano gyvenime prisideda dar kažkokie kiti vaikai, mano projektai, kurie džiugina mane ir aš tikiu, kad džiugina mano šeimą, nes vėlgi aš vadovaujos tą praktiką, kad jeigu mama yra laiminga, jeigu ji jaučiasi, kad save realizuoja, aš matyt toks žmogus, kaip sakau, nesutverta būti ta mama 24 valandas per parą ar ten 2 metus, 3 metus, kiek leidžia Lietuvos įstatymai, bet aš tai pripažįstu, nebijau pasakyti garsiai ir nežinau, Jūratė gal man patvirtins, kad aš nesu nuo to nekiek blogesnė mama ir tikrai nemažiau myliu savo vaikus. Jūsų festivalio programoje sugalvota labai daug veiklų, tiek atskirai mamoms, salelių ir grožio ir aromaterapijos, tiek ir vaikams veiklos. Atsižvelgėti tai jau iš praktikos, kad reikia tai paskirstyti ir tai būtų logiška? Taip, iš tikrųjų mes kartu organizuojame su dar 4 mamomis. Žodžiu, kas dar turi po 3 vaikus, kaip ir aš, kas po keletą, kas po vieną. Ir iš tikrųjų ta mūsų 5 patirtis labai panašiai, išnekėjom, išsidiskutavom, ko mamom galbūt reikia. Iš pradžių norėjom padaryti netgi festivalį 2 dienų, bet kadangi pačios auginam dar tokius mažiukus vaikus, tai šitą idėją atmetėm, gal kada nors sakom, nes sudėtinga, ypač su kūdikiais būtų naktinėti ir visa kita. Ir iš tikrųjų labai norėjom tokio dalyko, kad būtų ir informacijos kažkokios naudingos. Bet jeigu tu matai, kad tavo vaikui nenuotaiko, galbūt ir tau šiandien nenuotaika semtis tų žinių, tada tai nepramogauti, kažką veiki, gali veikti viena, gali veikti su vaiku. Iš tikrųjų mes žinom, kad labai daug mamyčių atkeliauja ir su tėveliais, ir su močiutėm. Taigi mes sakom, tas mamų festivalis, jisai vis tiek bus toks platesnis ir festivalis. Mes su mamom visada pakalbėdavom, kaip būtų smagu nuvykti festivalį, pasiklausyti muzikos. Bet man kaip mamai asmeniškai yra toks stabdis alkoholio vartojimas, ar ne? Nes kai tu turi mažamečių vaikų, tu nelabai nori būti toje aplinkoje. Ir galvojom, tai kodėl čia nevyksta renginių daug? Kodėl niekas nepadaro to festivalio? Tai iš tikrųjų tas mūsų toks ir baigiamasis vakaro akcentas, tai yra koncertas 1,5 valandos, kur mamos galės klausytis muzikos, tikimės, kad bus ir šokiai, kad tėčiai iššokdins, gal ir seneliai iššokdins tas mamas. Baiba ir Augustė, taip, kurios irgi yra mamos. Tai žodžiu, viskas per tą motinystę, linksmybę, žinias, tai turėtų būti tikrai nuostabi diena. Tai dar sudėkim akcentus. Festivalis kol kas pirmasis viena taip. Diena su galimybe mamom ir pernakvoti, taip. Nes vieta pasirinkta, mes dar nepaminėjom, kur jis įvyks. Taip, festivalis vyks Vilnius Grand Resort teritorijoje ir iš tikrųjų mes vietos ieškojom labai ilgai ir buvo toks vienas sudėtingiausių klausimų, kur surasti tą vietą, kuri būtų ir smagi ir galbūt turėtų tam tikras alternatyvas ar net vykstančioms mamoms iš kitų miestų, nes
mamytės atkeliavo ir iš Klaipėdos, ir iš Kauno, ir iš Šiaulių, ir iš Ukmergės. Tai sukom galvas, bet kadangi, kaip vakar prisiminimuose ieškojau nuotraukų, prieš 2 metus, kaip tik Jūratė buvo pirmoji lektorė mūsų tų pradinių susitikimų, nes mes darėme pusdienius būtent Vilnius Grand Resort. Ir kažkaip pagalvojom su organizatoriam, kad gal reikėtų iš tos sentimentų pusės grįžti į tą pačią vietą ir ten padaryti festivalį. Festivalyje bus ryškios mamos ir Julija Žižė ir Aglė Straleckaitė. Viena tų ryškių mamų šiandien mūsų studijoje irgi, tai Jūratė Burtkevičinė, taip pat 3 vaikų mama. Ir jūsų pranešimai konferencijoje Atsakinga tėvystė, kuri vyksta pavasarį, yra be galo laukiami anšlaginiai. Man atrodo, kad jūsų šis pranešimas, kuris bus rytoj tame festivalyje, bus taip pat be ne vienas laukiamiausių, nes jo tema yra labai aktuali. Ar tampu blogesnė mama, jį noriu dirbti, veikti, kurti, augindama vaikutį? Tai amžina dilema turbūt moteriai. Vaikas, darbas, darbas, vaikas ir kaip nenukentėtų vienas pasirinkus kitą. Aš manau, kad viskas būtų daug paprasčiau, jeigu nebūtų tiek daug iš visuomenės įvairių spaudimų, ar ne? Jeigu tu neini į darbą, kokia tu mama, tu savęs nerealizuoji, ar ne? Tu savo neskiri laiko, kokia tu esi bloga, eini į darbą, tu palieki vaikutį? Kaip? Ar tu įsivaizduoji? Kaip jisai jausis? Kam tu jį paliksi? Ir kai mes iš aplinkos iš tikrųjų sulaukiam tiek daug patarėjų, ar ne, tiek daug visažinių ir žinančių, kaip geriausia yra mano vaikui ir man pačiai, nu, susisuka galva ir labai sunku visą tai priimti. Kuo daugiau aplinkoje mes turėtumėm žmonių, kurie palaiko mus ir leidžia išgirsti tai, kas yra svarbu man, ar ne, tai yra paprasčiau. Nėra nei viena mama bloga, ar ne? Nei ta, kuri būna su vaiku 2, 3, 4, 10 metų. Bet jinai to mėgaujas. Jai tai patinka, ar ne? Jinai nesuka galvos, ar ne? Jinai ruošis. Ir jinai save realizuos. Ir viskas yra gerai. Bet yra mamos, kurios negali. Nu, negali, ar ne? Kurios uždustų, būdamos vienas su vaiku. Bet jos normalios. Jos visiškai yra normalios. Tas, nes joms yra gerai taip. Ir aš pasakysiu, bet moteris turi teisę keisti nuomonę. Va čia dar reikia nepamiršti, kad mes labai dažnai prisirišam prie vieno. Aš atsimenu, kai mano antroji gimė, aš tikrai žinojau, aš dirbsiu. Aš tikrai neįsivaizduoju savęs nedirbančios, nedarančios, neinančios. Aš negalėjau dirbti iki pat gimdymo, nes jau man gydytojai neleido. Bet jinai gimė, aš 2 mėnesių jau vesti mokymus, jau stovėjau, jau, nu, man reikėjo veiklos. Aš neįsivaizdavau savęs kitaip ir aš to didžiavausi. Kaip į mane žiūrėjo? Taip, kaip jūs žiūrėjo, kaip vertinimai, tai buvo svarbu sugerti tą aplinkinių nuomonę. Aš turiu nuostabų vyrą. Jis niekada neleido man suabejoti, kad aš darau blogai. Niekada. Jis visada mane palaikė ir visą laiką buvo, jeigu reikės, aš esu šalia ir aš esu tėtis. Tai mes labai dalinomės, aš turėjau močiutę, kuri, nu, lygiai taip pat artimas tas žmogus ir tu negalvoji, kad nu, numeti tą vaiką. Aš nenumečiau vaiko tikrai, aš jį palikdavau saugiai. Ir aš manau, kad kiekviena mama jį saugiai palieka. Taip, tikrai taip. Ką jūs abi iš savo patirties supratote toms, kurios reikia veiklos? Jūs tos veiklios mamos, kurios neužsidaro namuose, nors ir tame pasirinkime tikrai matome pliusų. Kaip visą tai jūs sudėliojote ir kaip gimė galvoje jum asmeniškai tokie dalykai, kad negaliu ir klausimą gal sukoncentruoti trumpai būtų, kaip pajutot iš savęs, kad jūs vaikui daugiau duosit dirbdama, negu būdama kartu su juo ten 24 valandas? Nes tampi isterikė. Nes tai viskas pradeda erzinti. Aš tikrai esu mama, kur nemoku užsiimti namų ruošą. Aš tikrai nemoku gaminti maisto. Mano vyras nuostabiai gamina. Ir mano vaikai tikrai labiau laukia, kai gamins tėtis, o ne aš. Aš gaminu, taip, bet tikrai tai nėra mano svajonė. Aš nemoku tvarkytis. Ir aš neskiriu tam daug laiko, ar ne? Aš esu savo pasakius, kad nuo to nenukentės niekas, jeigu aplinkui mėtysis vaikų žaislai, bus kokia dulkė kampelyje, nešvarus rūbai, ar mano vaikas nebus perrengtas ir su dėme ir kliocku. Man tai nebuvo, nerūpėjo. Tai yra jūs visų pirma pokalbis mamoms, kad jos suprastų, kad reikia pažinti save. Taip, taip. Pats svarbiausias, kas
kas man rūpi ir kas man yra svarbu, bet ne kitų nuomonė, ne, mes vis tiek dažnai vadovaujamės, o kaip kiti mane pažiūrės. Ypač jeigu esi pirmą kartą mama. Net nesvarbu, aš trečią kartą, kai tapau mama, aš po mėnesio suvokiau, kad aš nenoriu dirbti. Nenoriu. Nu, tiesiog, aš noriu visą laiką būti su juo. Tiesiog, man buvo toks didžiulis noras. Ir viskas, ir visi sako, tai ir būk, bet tai, o kaip? Bet taigi tokie mano planai. Ir tada aš savo ramiai atsisėdu ir sakau, bet dabar aš noriu būti čia ir dabar. Aš metus laiko sėdėjau su sunum. Nu, tas sėdėjau, aš vis tiek jau dalyvavau kažkur, tai veikiau, ar ne? Bet tai nebuvo, kad aš dirbau. Po metų aš grįžau pilnumoje į darbus, ar ne? Nes ilgiau nebūčiau galėjęs. Laura, o jūsų patirtis, juk tos motinystės atostogas, nusakykime, tikrai toks sąlyginis pavadinimas, labai mes išeinam ne atostogauti, mes išeinam dirbti atsakingiausio darbo pasaulyje su prestižiškiausiom pareigom. Tai kaip jūs suvokit, kad tos veiklos? Mano atvejs galbūt šiek tiek panašus ir Jūratės, bet galbūt aš kaip pasakyčiau šiek tiek gilesnis. Aš vėlgi labai dažnai mėgstu grįžti į savo vaikystę, ar ne? Ir aš, mano tėvai tam tikrų mano gyvenimo etapų pakeitė gyvenamąją vietą, aš tai labai skaudžiai išgyvenau ir nuo to laiko aš labai užsidariau. Iki tol aš buvau labai drąsus vaikas ir viskas pasikeitė. Ir iš tikrųjų ta nedrasa, tas bijojimas manyje gyveno labai ilgai ir tik gimus pirmąjį dukrai. Man tarsi kažkas nutiko, nes jį gimė su įgimta liga, prasidėjo problemos ligonės ir visa kita. Ir man tada toks tarsi nušvitimas atėjo, kad viskas, Laura, tu nebesi kažkieno dukra, tu esi šito vaiko mama, tu dabar turi eiti, daryti. Ir va tą akimirką, kai manį, kaip aš sakau, gimė ir mama, gimė ir drąsi moteris. Ir tada pagalvoju, bet jeigu aš turiu idėjų, kodėl aš turiu laukti, kad kažkas kitas jas įgyvendintų. Ir iš tikrųjų tos drąsos su kiekvienu vaiku vis atsiranda daugiau. Ir jeigu anksčiau dar eidavau nuleidus akis, kai kažkas pasakydavo, ai, tai jau antro laukės, o tai palauk, kiek tų metų dabar, čia 26, 27, o dabar, kai jau nuvažiavome į ligoninę ir mums sako, tai čia jūsų pirmas. Nesakau, čia trečias, o tai palaukit. O tai kiek jų metų? Sakau, nedaug tų metų, bet kaip ir pakanka, ta prasme. Ir ta drąsa būti savim, suprasti, ko tau reikia, ko tu nori, ir nebijoti to pripažinti kitiems, tai aš manau, yra labai svarbu, bet tai yra labai ilgas kelias. Aš iki to tikrai jau 25 savo gyvenimo metus ir šiandien aš galiu padėkoti savo trim vaikam, kad jie man padeda kurti tokią moterį, tokią mamą, tokią žmoną, tokią draugę, kokią aš iš tikrųjų noriu būti. Ne visos mamos išdrįsta paprašyti tos pagalbos, kai iš tikrųjų eina ir garas iš ausų ir gali ir puodai skraidyti neduok die namuose. Kaip atpažinti, gal psichologijos Jūratės paklausiu, tuos ženklus, kai mama nedrįsta, tiek įirzusi yra ir nuvargusi jau nuo vaikų, nuo latinių prašymų, pageidavimų, nuo tos buities, kuri užklumpa su kiekvienu motinystės etapu, ką turėtų žinoti artimieji? Na, vien pagrindas ar ne tas motinystės atostogos, tai atrodo, kad moteris ilsis ir nieko namuose neveikia, ar ne? Ir atrodo, kad jinai privalo ir vyrui valgį paruošti, nes jis grįžta, tada, kai jis grįžęs dar ramiai pabūti ir tą vaiką kažkur tai nuvesti, kad nu, vyrui būtų labai ramu, nes jam reikia poilsio, savaitgalį irgi reikia vyrui poilsio, ar ne? Nes tu šiaip atostogauji. Rūpinamės vaikais, bet dar ir vyru pasirūpina. Nu, toksai atrodo, kad tai yra normalu, ar ne? Nes, nu, yra atostogos, tas žodis, nu, kaip, koks žodis, tokia reikšmė. Na, o kad moteris iš tikrųjų ir naktį keliasi daug kartų, suveikinkit šiaip, nu, nemiegoti ir ateiti į darbą, būti veikliu, kūrybišku, tai yra labai sudėtinga. O plus dar pridėkime prie to, kad tu nespėjai ir pavalgyti. Ir pasidarius kavos, tu jį išgeri vakare, geriausia atveju. Mamos taip ir sako, geriu šaltą kavą, mėgstamiausia. Vasarą visai nieko, ta šalta kava, bet... Visai būna, ar ne? Būna ramių vaikų, ar ne? Būna labai ekspresyvių vaikų. Visko būna. Ir kartais mes pačios moteris nebepajaučiam, kad pavargstam ir labai norim būti stiprios. Nu, kaip, o kaip aš nesusitvarkysiu? O, žiūrėk, tas su trim susitvarko, o aš čia su vienu, aš atskysiu, su vienu sunkiau nei su trim. Taip, nes jie užsiema darbos. Nes tu jau žinai, tau jau tiek baimių nebekyla, tu jau priėmi visą situaciją netgi kitaip. Ir kai moteris niekur nebenori eiti, nori visą tik užsidaryti, kai pradeda ištisai verkti, ne, kada tu pasakai,
nu nesvarbu, o koks tavo mažylis, kas negerai, nu kai yra perdėtos visos reakcijos, moteris pervargus yra, ar ne? Jau nebetinkamai tai reaguoja turėtų situaciją. Artimieji šeimos giminaičiai sakyti, išeik pasivaikščiok, palik vaiką, taip, valandą pasiganyk pati. Būna dar sunkiau, nes tada kuo labiau moteris pervargsta, tuo sunkiau jai yra palikti vaiką. Tai yra, tuo sunkiau yra pripažinti, kad aš esu pervargus ir tuo labiau baudi save, kad nu kaip tu galėjai pavargti. Tai kaip ir... išsisukti iš to rato, atrodo net ženklų tos siūlomos pagalbos nebeteisingai perskaitai, taip, ir ne? Nes nu, ne taip tu priėmė. Čia labai svarbi yra pačių artimųjų ta pati pagalba ir pasakymas, pamiegok. Tiesiog, aš pasimsiu vaiką, galų gale kartais paimti tą vaiką ir išsinešti, kai jisai, nu, miega ar ne, ir kad moteris tiesiog pamiegotų. Nu, ieškoti būdų, galų gale kalbėtis, ar ne, atsisėsti ir kalbėtis, kad tu esi pati geriausia ir nuostabiausia mama pasaulyje. Nu, ko reikia moteriai, mamai, kad pasakytų, kad tu esi geriausia mama. Tai iš tikrųjų visos mamos, na, aš nekalbu tos, kurios neprižiūri, ne, bet tos, kurios būna, jos yra pačios geriausios mamos savo vaikams. Geresnės mamos vaikai net neįsivaizduoja. Mes kiekviena savo vaikui esam geriausia mama. Vaikai mums viską atleidžia. Jie mus myli taip besąlygiškai, kaip mums reikėtų mokytis iš jų mylėti ir vaikus, ir savo artimus žmonės. Jie mums gali atleisti viską. Jeigu mes išmokstam pasakyti atsiprašau, mes galim pasakyti, kad aš pavargau ir noriu pailsėti, ir vaikai supras, ar ne? Mes galim kartu atsigulę pamiegoti ir atsikėlę eiti kartu gaminti valgį, ar ne, su vaiku. O kartais galų gale užpilsim košės, nu, užpilamos košės. Nupirksim šito stiklainiukė košės. Kas nuo to pasikeis? Niekas. Ar vaikas taps nelaimingesnis? Tikrai ne. Ar mes ramesnės? Taip. Tai turim ilsėtis. Bet kiek žinau, festivalyje pasirūpinta ir vaikų mityba, viskom, ir mamos, kad gerai jaustųsi, jau taip apgalvota programa, tikrai išsamiai, gali visi pasitikrinti tinklapyje, kurio adresas yra mamostogos.lt, viskas sužinoti. Bilietų tikiuosi dar yra į tą festivalį. Šiek tiek. Galit paskubėti. Kas sudaryta mamom, galbūt tas festivalis yra pakvietimas parodyti, kad jos nėra vienos ir tą kurti moteriškumo, tos bendrystės, draugystės, seserystės jausmą. Na, tikrai to patvirtinimo labai reikia, ar ne? Mano kolegės pamačios programą, oi, kodėl sako darbo diena, oi, kaip negalėsim nueiti, tai klausimas nuo kolegių mano, kodėl darbo diena. Vėlgi, kadangi mes pačios auginam tos mažiukus kleckiukus ir festivalis vėlgi yra orientuotas mamoms su vaikučiais iki 7 metų, ar ne? Mamos nori pailsėti, ar ne? Jūratė irgi pasakė, turiu ilsėti. Savaitgalis yra ta diena, nu, aš pati labai laukiu, kada mano vyras tikrai gali pabūti ne tik su manim, bet jis gali pabūti ir su vaikais. Ir mes pagalvojom, kad ta vasara yra tokia trumpa ir atimti tą šeimos savaitgalį kaip ir būtų šiek tiek nesąžininga. O mamos, kurios būna su vaikučiais, ar ne, tai jos kiekvieną dieną ieško tos veiklos, ką čia nuveikti. Ir nežinau, kaip tas trečiadienis, bet trečiadienis yra mano mėgstamiausia, mylimiausia savaitės diena. Ir mes pagalvojom, kad visai gal nieko būtų tas vidury savaitės mamoms su tais mažais vaikučiais. Bet aš kaip sakau, nėra blogų situacijų, yra tik požiūris. Tikrai žinau ne vieną mamą, draugę pažįstamą, kuri tą dieną pasiėmė laisvą. Net mano vyras pasiėmė laisvą, organizatorių draugai irgi pasiėmė laisvas dienas. Ir tikrai tą galima pasiplanuoti iš anksčiau. O galbūt kartais tie tokie nestandartiniai sprendimai yra įdomesni, kažkokių tai nuotykių sukelia ir visą kitą. Pavyzdžiui, mes su vyru susitokėm antradienį ir visi klausiu, kodėl antradienį, o kodėl ne? Tai vat ir čia, o kodėl ne trečiadienį? Motinystė tom ir yra žavi, kad kartais viskas vyksta ne taip, kaip tu nori, ne kaip tu suplanuoji ir tiesiog tu turi išgyventi, prisitaikyti prie tam tikrų situacijų. Svarbu šipsuotis, norėti gyventi, kaip man kartais irgi mama sako, o kaip jūs viską suspėjat? Bet aš pagalvojau, kaip galima nesuspėti, kai tas gyvenimas yra toks gražus ir tu tiek nori visko padaryti. Ir ta prasme, toks banalus posakis, kad gyvenk šią dieną, džiaugi šią dieną, iš tikrųjų jis yra toks tikras. Ir nežinau, čia kiekvienas turėtumėm atsikelti su lentele prie lovos, pasiskaityti ir tą dieną taip ir pradėti. Todėl greičiausiai ir pavadinote, ne konferencija, ne seminarų diena, kažkokių mokymų diena, o festivalis. Tai yra, kad laisvai gali migruoti po atskiras salėlės ir kokios nori veiklos, nori pasiklausyti pranešimų, nori su vaiku padūkti. Ta prasme, visas laikas yra
Tik mamai, kad, tik jai. Kad mamos nesijaustų tokios įsipareigojančios. Aš su didžiulio pagarba ir meilė Jūratei, aš labai myliu jos konferenciją, atsakingą tėvystę, bet tikrai esu ten buvus vieną kartą su savo abiem mažyliam ir aš galvoju, velnės, jūs mane erzinat, nes aš negaliu nieko paklausyti, ką šneka lektoriai ant scenos. Tai kai mes organizavom šitą, sakom, padarom šiek tiek lengvesnį formatą, kad vyksta paskaitos, kas gali jų klausyti, jeigu negali, tada yra pilna kitų veiklų, atsipalaiduojam, einam ant pievos, geriam kavą, daromės masažus, gaminamės muiliukus, valgom ledus, ar tiesiog skaitom knygą, tiesiog kas kam ko reikia. Nes kartais būna toks elementarus dalykas, galbūt tu ir ten gali nieko neveikti, gal tu visą dieną nori ant pievos prasidėti, bet tau reikia atitrūkti nuo tos kasdienybės, nuo tos buities, nes tu namie nepasijusi ten, kur yra ta tavo savo aplinka. Tai aš manau, kad tai yra labai puikia investicija tam poilsiui, žiniom, gerom emocijom ir aš tikiu, kad po tos dienos mamos grįž su nauja energija, su trenksmu ir visai šeimai nuo to bus tik geriau. Mes kalbame apie vieną festivalio dieną ir man smalsu paklausti Jūratės, o kaip kasdienoje atrasti mamai, vargstančiai, dirbančiai mamai, tų atokvėpio polisio minučių? Ką jos galėtų sauliaisti, kad nereiktų laukti jau krizinio momento, kada viskas jau blogai? Pirmas dalykas nevargti. Tai yra nelaikyti tai darbų tiesiog. Taip, tiesiog pakeisti tą požiūrį, ne, aš vargstu. Tai jeigu aš einu į darbą, aš mėgaujuosi darbo. Mes turim išmokti mėgautis tuo, ką tu darai. Ir tikrai būna akimirkų, kai tu darbe labai pavargsti. Ir tai yra normalu, tu išsenki. Tai sutarti, leisti savo. Ir vaikai tai nuostabiai supranta. Grįžus namo iš darbo, skirti 10-15 minučių savo. Norit arbatos, norit knygos, norit nieko, norit televizorių įsijungti, nesvarbu, ką norit daryti, ar ne. Tai, nu, kas šauna į galvą, tą darykit. Bet 15 minučių skirti savo. Pradžiai labai yra sunku. Nes ir vaikai, a jau praėjo, a jau kaip, o paskui pranta, ar ne? Ir paskui visi supranta, bet svarbu pačiai prie to priprasti, nes tada, o kada? Tai kas už mane valgyt padarys? Tai kas už mane tą padarys? Kas už mane? Niekas, bet kas už tave pasirūpins savim? Irgi niekas, tik tu pati. 15 minučių savo skyrus atsipalaidavus, tu gauni naują energiją, tu eini švytinti, eikit gaminkit su vaikais. Tikrai vaikai nuostabi bus pagalbininkai ir nesvarbu, kad ilgiau užtruks. Bet suvalgys viską ir nei vieno, nežinau, vaiko numirusio išbado šeimoje, kurioje yra maisto. Tai reikia mylėti save, ne? Ir kai jaučiame, kad labai pervargstam, prašykim, ypatingai mes dar labai, nu, tą tokį sakom, vyras turi padėti, ne? Ne, vyras turi būti kartu. Ir galima susitarti su vyru, ar ne? Pradžiui tu skirk. Vaikams, pabūk tu tuo metu, paskui aš pabūsiu tuo metu, ar ne? Arba mes, pavyzdžiui, šeimoje, kai dar vaikus migdytumėm, tai pasiskirstom vieną vakarą vyras, vieną vakarą aš, ar ne, einame migdyti. Ir tu tą pusvalandį skiri savo, nu, kol migdosi, kol... bet tu turi jį savo ir tu darai, ką nori, ar ne? Aš skaitydavau, man tai yra, nu, atsipalaidavimas, ar ne? Vyras tiesiog gulėdavo atsigulės, bet tai yra laikas savo. Ir kartu šeimoje, kada tu nusprendi ir pasidarai taisyklę, laikas savo. Tu prie to pripranti. Mes turime rūpintis patys savimi. Užsiminėt, Jūratė, apie tėčius, jie lygiaverčiai tokie pat vaikų augintojai kaip ir mamos. Ir klausimas Laurai, kad mamos togos, o tėtos togos, ar kaip, ar laukiami ir tėveliai su vaikais, nes visokių situacijų yra, kad galbūt mama dirba, o tėtis išėjęs tėvystės atostogų, tai pasakykit šitą kampą, gal tėčiai dabar ausis ištempia klausosi ir nori sužinoti tų naujienų. Tai iš tikrųjų, tokių entuziastų, bent jau po kol kas mes nesulaukiam, nei vienos užklausos, iš tikrųjų gaila, bet būtų labai smagu, kad ir tėčiai nebijotų dalyvauti tokiose renginiuose. Vėlgi, pranešimai nepriklauso nuo lyties, ar ne? Jūratė gali papasakoti ir apie tėčius, ar aš tampu blogesnis tėtis, jeigu aš nenoriu dirbti, o išeinu tėvystės atostogų. Šitas kampas irgi labai superinis ir visa kita. Vėlgi, aš manau, kad Lietuvoje dar šiek tiek reikia paauginti tą tėčių bendruomenę, bent jau didžiuosiuose miestuose jį po truputį būrėsi, auga ir iš tikrųjų aš pat matau ir savo vyrą, ir draugių vyrus. Ir dabar tie tėvadiniai, jie iš tikrųjų egzistuoja, mano vyras dabar turi du ir sako, kaip faina, sako, aš galėsiu būti su vaikais. Iš tikrųjų labai smagu, kad vyrai pradeda džiaugtis tuo,
kad tas buvimas su vaikais, tai o ne, dabar aš jau pasimsiu, tai gal aš geriau net neimsiu, geriau aš eisiu darbo. Ne, ta visuomenė po truputį keičiasi, tai iš tikrųjų mes tikrai laukiam ir tikrai tų tėvelių bus. Tai jeigu kas be mamos sugalvotų atvykti, tai kompanijos tikrai bus, vaikam veiklos tikrai bus. Tai jeigu norit ir turit laisvadienį produktyviai praleisti dieną su savo vaiku, bet be žmonos, kuri galbūt darbuojasi, tai mes tikrai labai laukiam. Arba turi tėčio atostogas tariamas. Taip, išskėstom rankom, priimsim, sužiūrėsim, žmonai nuotrauką nusiusim. Kad buvo, kad tikrai čia šitam renginį. Ir atėjusiminėt, kad vaikai besąlygiškai savo tėvus myli. O klausimas galbūt ir ne tik Jūratei, bet ir Laurai. Motinystės pamokos. Ko išmokė konkrečiai? Šitas nesibaigiantis motinystės stažas tikrai niekada nesibaigia. Ir ko išmokė jūsų vaikai? Kad visi vaikai yra skirtingi, kad jie negali būti vienodi, ko tu labai tikiesi. Ar ne? Jeigu mano pirmoji ypatingai žaidė su barbėm, lėlytėm ir turėjo visą kolekciją, kur aš antrą irgi viską pirkau, jinai net nepajudino, jinai buvo visai kitokia. Kad tu gali įsivaizduoti, kad tavo vaikas bus vienoks, jisai būna kitoks. Kai tu įsivaizduoji, kad tavo vaikas bus labai labai drąsus, ar ne, o jisai tavo įsikibės į sijoną ir neina, kai tu įsivaizduoji, kad tavo vaikas niekada netrenks, o jisai trenkia, ir tau šokas ar ne būna, kai tu įsivaizduoji, kad nu, jie tikrai, jeigu tu auklėjai dedi meilės, vadovaujasi visomis taisyklėmis, ar ne, kad ir brėži ribas, kad nu, jie tikrai bus labai nu, palankus, ar ne, visose situacijoje bus su jais susikalbama. O ne, taip. Ir su jais reikia ištisai kalbėtis. Ir prie kiekvieno vaiko reikia prieiti skirtingai. Ir dar kokią pamoką aš išmokau, kadangi mano vyresnioji jau yra didelė, reikia mokėti ir paleisti vaikus ir tai pradėti jau, kol jie yra maži. Nes tai tikrai yra sunkus momentas, o paleidimas vaiko tai prasideda nuo to, kad pažinti save. Kai aš save pažįstu, kai aš ne tik visą save atiduodu vien tik tai vaikui, bet aš žinau, kas man yra svarbu, kas mano antrai pusė yra svarbu, ar ne, ką aš moku veikti. Reikia skirti laiko ir sau, ir antrai pusė, ir vaikams, ir turėti tą balansą. Tai va tokios pamokos mano. Aš Jūratei visiškai pritarčiau, tik mano gal dar toks būtų mažas papildymas, kad aš pati išmokau neteisti, ar ne, jeigu iki vaikų dar žiūrėdavau į kitus ir galvodavau, tai kaip čia taip, gimus pirmąjį irgi, o tai tu ne, tu nežindai, tai kodėl, tai, o tai kaip, palauk, tu į lovą dedi, oi ne. Ir su kiekvienu vaiku tu supranti, kad ir tavo emocinė ir psichologinė būsena pasikeičia. Ir aš dabar į kiekvieną mamą žiūriu kaip į savo draugą ir tikrai labai norėčiau, kad tas kažkada galbūt buvę super mamų bumas, jisai gal jau ir nyksta, kad mes nesmerktume viena kitos čiulptuką duodį. Aš dažnai sulaukiu klausimą, kodėl jūs tai darot? Nes man yra lengviau. Aš nenoriu to vaiko žindyti kas 15 minučių. Man tikrai jį labai gera maitinti ir aš jį labai myliu ir aš tikrai stengsiuosi maitinti kuo ilgiau. Bet jeigu aš nuspręsiu, kaip su antraja nusprendžiu, kad 9 mėnesiai man yra viskas, aš pavargau nebenoriu, aš taip ir pasielgsiu. Ir aš labai gerbiu kiekvieną mamą, kuri priima tam tikrus sprendimus ir aš labai laukiu, kad ir kitos mamos priimtų. Ir ta prasme, visos mes mylim, kaip Jūratė ir sakęs, visos mes stengiamės dėl savo vaikų. O ar tu miegosi su juo, ar nemiegosi. O tai kodėl dar su sauskelniam? Labai puikiai prisimenu Jūratės vieną pasakymą. O kai užaugat, kas nors klausė, kada tas sauskelnes nusėmė? Jau kada... tas klausimas nebereikšmingas. Taip, nebesureik... galbūt ir aš, va, dar toks vienas pridėjimas, aš nebesureikšminu to, kas dabar vyksta. Aha, nu dar su sauskelniam, nu gerai, tai dar praeis pusę metų gal bus pasauskelniu. Tiesiog gyveni, aš dabar išmokau mėgautis, tai va irgi, kaip Jūratė sako, išmokti mėgautis to, ką darom. Tai va vaikai, galbūt su trečiu vaiku tas pasimėgavimas bus 100%, jie tą ir išmokė. Žiūrėjau, vaikai, jeigu apibendrintume, vaikai sugriauna mūsų įsivaizdavimus ir lūkesčius ir kažkokias užkabintas normas ir išmoko kantrybės, praplėsti tas tolerancijos ribas, visų dalykų, susivaldyti ir visų kitų dalykų, kurie yra svarbus mums kaip asmenybėms augant. Tai ačiū, kad šiandien buvot studijoje, kad papasakojot ne tik apie festivalį, bet ir atviravot apie savo gyvenimą, kaip jums sekasi susitvarkyti. Laura, jūsų mažiukas, tai sėkmė. Ačiū labai. Tai va, o aš noriu priminti mūsų
žiūrovams, kad studijoje šiandien kalbėjomės apie mamostogos, kurios jau prasideda rytoj Vilniuje. Surasti informaciją plačiau adresu mamostogos.lt, o mūsų studijoje viešėjo festivalio idėjos autorė, sumanytoja ir vykdytoja viskas vienam asmenį Laura Mazalinė ir lektorė, psichologė, kuri rytoj skaitys pranešimą Jūratė Bortkevičinė. Ačiū Jums, mielos moteris ir mamos. Thank you.